Angelų neradom. Sakiau, eik, man, tai, nu, tipo, rimtai, paskiau prieš bosą. Nu, pisa lūtai iš karto. Atsitraukti nuo tankų. Mitika būtų linksmiau. Mitika dar. GG! Česa, poli. Aš atsihilinsiu šitą. Pasakyk, kada. Dabar. O tau? O, iš kart išjungia, ble. Bet susaukinau kažką. Namo. Na, sorry, pasakai, ten totemas šį būna užkibanintas, bet dabar buvo kažkoks damaging šūdas uždėt. Čia slovas ant grindų. Ne. Atsuk. Eik tu, nakai. Pašautinau, bet nežinau, čia įpizda. Nepadės. Dabar. Gerai. Dar vienas. Ble. Ir antrą misiną, eik tu, nakai. Na, jas. Mani treniruotės, ten kam atėdžiau. Damušam visus. Visus. Dodž. Go. O, medis įdomiai. Įdomiai paliktas šitas. Jau. Būdykit. Na šak. Ai, vaipinamas. Malės. O šitą setinę dalį reikia išėti iš reido, ne? Jo. Nu, nuskristi. Ne, tarsime setinę dalį, tai dešinį klašą paspaudė ir turi setinę dalį. Tarsime. Nu. Va, mes taip raidinam. Mythic raiding. Let's go. Ai, pala, aš pis tada ant weaponą pasimt enchantą. Nu, pisk. Eik tu nachui. Nu, kas nutiko? Ir tu turi chestą, ne? Eik tu nachui. Taip ir maniau. Nesakyk savo laiką. Blet, aš būčiau dabar va turės tada setą. Nu. Ką pras, iš kur aš žinau, kad man čia gerandomo duodu įtymą? Nerandomo, blet, čia. Nerandomo, čia. Eik tu maladės. Aš taip žiūriu, va, kur vyrai duoda. Karočiai. Eik, pašal, na, va, tokie, va. Va, su tokiais, na.